Sveiki šaunus videoblogo žiūrovai ir šiandien mes stovim prie mano automobilio, kraunasi daiktus ir važiuosiu į pajūrį. Bet žinot kaip toj dainoj, nežinau ar aš nuvažiuosiu prie jūros ar ne, nes važiuoju lenktyniauti. Šį savaitgalį yra 1006 km varžybos, bus uždarytas Palangos įvažiavimas ir mes su kitom dar 40 komandų turėsim puikias varžybas, kur paaiškės, kas yra nugalėtojas, o kas yra pralaimėtojas. Ir šiandien video blogas visai ne apie varžybas, nes aš manau, kad reikia tuo nepiknaudžiauti ir jūsų neužknisti. Ne visiems patinka tas autosportas, ne visi supranta jo reikšmę, vertę. Ir gerai, nes mes kitu atveju būtumėm visi vienodi. Tai aš šiek tiek papasakosiu šiandien daugiau apie finansus, apie pinigus, tai, ko jūs jau manęs esat prašę. Tai yra, kiek aš išleidžiu, kur išleidžiu ir kodėl tik išleidžiu. Tai dabar yra rytas, be 10:08, pakuojamės, rikiuojamės ir judėsim. Ir aš taip po truputį jums papasakosiu apie visas išlaidas, apie visus sunkumus ir paskui galbūt surasim, kur yra pliusai, kur yra minusai, ką reikėtų pakeisti. Tai ką, gero žiūrėjimo. Nu va, viskas supakuota, sudėta. Matot, kodėl man reikia X7, nes ir į X7 vos viskas telpa, bet iš tikrųjų labai džiugiuosi šitą bagažinę, talpykla visą. Ir tiesiu taikiniu šaunam į Palangą. Kaip sakant, turim būti 12:25 Palangoj, o dabar yra kiek prieš 8. Viena iš didžiausių išlaidų sudedamųjų mūsų kelionėse visada yra kuras. Tai kuro mes per lenktynės sudeginam tikrai labai labai daug ir ne tik tai per lenktynės, bet pradėkim nuo to, kad mums visiems tenai reikia nukat. Tai šiuo atveju aš važiuoju su savo mašina, važiuoja su mani mano šeima. Mūsų lenktyniniai automobiliai važiuoja šį kartą su dviem mikroautobusėliais. Tada mano kolektyvas važiuoja su dviem mikroautobusėliais, tai yra mūsų Renault ir skolinam dar maną. Be to, dar mano darbuotojai, Bonastos darbuotojai, važiuoja su trim lengvosiom mašinom. Tai jeigu išsivardinti visas šitas mašinas, tai gausis labai didelis kiekis kuro ir paskaičiuokim tiesiog tik tai kelionės kaštus. Pavyzdžiui, tarkim, mano šitas automobilis, dabar aš esu įsiskaičiavęs, jis 100 km ir jie 13,1 litro benzino. Šiuo metu aš pilu 98, dažniausiai aš pilu 95 benziną. Mes turim sutartį su Circle K, tai jie dar daro tam tikrą nuolaidą mums kurui įsigyti. Lenktynėse mes važiuojam su mūsų BMW M4 automobiliu, kuris per valandą, mes jau žinom, kad sudegina nuo 70 iki 85 litrų, tai mes tenai pilsimės šiuo atveju 1006 km lenktynių trasoje, yra Orlen degalinė. Mes taip pat turim sutartį jau antri metai, gal treti metai, su Orlen degaliniu tinklu ir irgi gaunam kažkokią nuolaidą. Jūs pagalvokite, jeigu mes suvažiuosim dabar taip preliminariai planuokim, kad važiuosim apie 8 valandas, tai mes tada turėsim atitinkamai sudegintą kūrą. Ir pasižiūrėkit, ką jūs mokat, ir aš paklausiu finansininkės ir prašysiu Elvę uždėti čia ant ekrano, kad suvestų visą lentelę ir matytumėm, kiek tik tai sudeginom mes kuro visai šitai kelioniai mūsų, lenktynėm ir grįžimui atgal. Ačiū, Dovidai, už vandenį. Jau tradicija tapęs mūsų sustojimas Nikolai, spurgu. Tai kita didelė išlaida mūsų samatoj. Tai yra maitinimas komandos ir į 1006 km varžybas važiuoja 20 bunastiečių, nes tai yra ir mūsų įmonės šventė ir tuo pačiu šventė mūsų klientam, tai reikia, kad jie spėtų pabendrauti su tais klientais ir važiuoja 8 mechanikai, tada mechanikų vadovas, prie mechanikų vadovo prisideda jo antra pusė Katažina, kuri vadovaus mūsų antrai komandai. Tai bendros įmoje mūsų gaunasi virš 30 žmonių su mumis lenktynininkais ir mūsų antrom pusėm ir komanda rūpinasi jų visų maitinimu. Tai realiai mes esam dabar išpirkę
iš tenai Karolinos restorano, kažkaip tai ten dirbančio, ten turinčio palapinėse čekių už 1900 eurų ir kiekvienam dalinsim čekius, už kuriuos bus galima įsigyti pusryčius, pietus, vakarienę. O komanda, reiškia mechanikų, išsprendė tą problemą šiek tiek kitaip, tai yra jie pasiėmė savo šefą, kuris būtent mechanikus, mechanikų vadovą, antros komandos mūsų vadovę Katažiną, maitins, reiškia gamindamas maistą visą ten palapiniai, prie palapinės, pas juos namuose. Nežinau, toks eksperimentas ar teisingas, nes mano manimu iš tikrųjų per daug žmonių ir jam būtų labai sunku, bet galbūt, kad išdalinus mechanikam, kurių ten 8 plus dar Renaldas su Katažina, tai 10, tai galbūt ir susitvarkys. Tai pažiūrėsim, ar čia pavyks taupyti, bet šefas savaitgaliui, arba va čia tokiam ilgesniam laikui, kainuoja 750 eurų. Tai, kaip ir sakant, labai panaši suma, plus visi patiekalai, kuriuos jam reikia, kaip čia pagamint, bet plus visi maisto ingredientai, kurie jam reikalingi būtent tiem patiekalam pagaminti. Tai čia yra 750 jam, ta prasme, jo darbas, ir plus dar patiekalai susideda iš, nežinau, mėsos, bulvių, daržovių. Nu, manau, kad čia plus minus išeis dar kokie 300 eurų, vat šitos visos 4 dienos. Pamatysim, galėsim kada nors apibendrinti, kaip išėjo, bet maitinimas yra tikrai viena iš didelių sudėdamųjų dalių. Ir tokiom 4 dienom pamaitinti 30 žmonių reikia skaičiuoti vis tiek 3,5–4 tūkstančius eurų. Nes tai yra kurortas, tai yra brangiau, tai yra reikia greitai, tai reikia skaniai ir dėl to čia labai nedaug nebesutaupysi. Čia lekia mūsų pagrindinis konkurentas greičiausiai. Nežinau, kaip Holandai pasirodys, bet Porsche Hebra stipri. Tai vat Porsche'as jau važiuoja ir mes, kaip sakant, jūs lenkim dabar. Ką tik aplenkėm dar vieną mūsų konkurentą tiesioginį. Tai yra Holandai broliai iš Anglijos. Gamina jie berods kažkokius tai augina, negamina čiobrelius, visokius kitas žalialytės. Galėsim daugiau pasidomėti apie juos. Tai vat praktiškai ir visą sąstatą ir susirinkom. Jo, jie dalina vazonėlius per, kai buvo Gedimino prospekte tas atidarymas, tai jie dalino vazonėlius su žolelių. Jo, ten prieskoninės žolelės, sveikos, ekologiškos, kažkas tokio. Šiandien yra, jeigu taip tiksliau, tai yra trečiadienis. Ir dabar yra 11 valandų 17 minučių. Ir mes esam jau Palangoj, Darius Jurgirėno stadione. Už mano nugaros stovi mūsų amberis iškrautas, bet mechanikų nėra. Tiesiog matyti iškrovę. Paliko, kad kaistų ant saulės ir išlėkė gal jūrą maudytis ar įsikūrinėti savo kotedžiukę. Tai kitas labai svarbus dalykas, kuris irgi labai daug kainuoja, tai visą laiką yra apgyvendinimas. Ir mum apgyvendinti visą lenktynių komandą tikrai yra sunku ir labai pinigam imlu. Tai yra didelės investicijos. Bet apie tai aš gal daugiau papasakosiu, kai praeisim techninę komisiją. Nes nuo to yra labai svarbu. Labas, Ramūnai. Aš taip kukliai pasijaučiau, kai pamačiau tokią komandą. Nu nieko, nu tai žinai, kaip sakyti. Tobulėjimo ribų nėra, kaip jūs. Tai ar gerai aš supratau, jūs turit fūrą, turit autobusą, turit autobusiuką. Polisio, galėsi ateiti pas mane atsišaldyti. Ten, jo, kondicionierius, dušas, viskas. Kviečiu tave lenktynių metu. Gerai. Ir treniruočiu, labai. Aš galvojau, kur čia rinktis, prie ko čia mums darytis. Žinai, reikėjo statytis prie jūs. Nu, fainai. Techninė komisija vyksta visai šalia Dariaus ir Girėno stadiono Palangoj. Ir čia yra keli etapai. Pirmas etapas tai yra registracija. Ateini prie langelio, užsiregistruoji, palieki 100 eurų depozitą už tą vadinamą sekimą automobilio trackerį. Tada tu pradedi toliau eini pasitikrinę, ar tavo visi kostiumo visos dalys atitinka homologaciją, galiojimą, ar yra, ten nėra jokių suplyšimų, įplyšimų, kas yra saugumas. Tada trečias dalykas, turi persirengti ir eiti prie video kamerų, pasidaryti komandos pilną pristatymą ten su vardais pavardėm, kad jie galėtų naudoti tą dengimui tiesioginės transliacijos metu. Ir viskas, ir jeigu neiškyla jokių problemų su automobiliu, su jo lankais, su diržais, su
ta prasme, gesinimo sistema, nes mašinose yra priešgaisrinė sistema, jeigu su benzino baku nekyla problemų, tai viskas tvarkoja, komandos ramiai važiuoja ir įsikūrinėja savo padokuose, tai yra tokioje vietoje, kur statomi garažai, o jeigu kyla kažkokių klausimų, tai komandos laukia nerami naktis, nes tik tai iki rytdienos ryto turi laiko visus tuos dalykus susitvarkyti. Ir vieną kartą esu girdėjęs, kad žmonės pakeitė lankų konfiguraciją tiesiog per naktį tam, kad galėtų startuoti šitam. Tai čia yra tiesiog įspūdinga. Lenktynės yra ne tik tai, kaip sakant, pilotam, bet ir tuo pačiu mechanikam. Tai techninė komisija praeita. Čia yra toks paprasčiausias dalykas, kuris praktiškai nereikalauja jokio mokesčio, išskyrus startinį. Kitaip sakant, kad automobilis galėtų sustartuoti 1006 km varžybose, reikia sumokėti 3006 eurus. Už tai tu gauni vieną garažą ir už tai tu gauni vieną vietą palapiniai pasistatyti. Tai yra startinis mokestis, kur ten žmonės kalba kažkaip milijonai, ten dar kažkaip. Tai yra 3006 eurai ir gali važiuoti lenktynėse, jeigu turi homologaciją turintį automobilį ir atitinkamus lenktynininkus, kurie turi licencijas ir kurie gali atstovauti tavo komandą. Tai reiškia, čia į tą 3006 įeinantis, kaip sakant, procedūrą, skyrus, kad reikėjo 100 eurų palikti užstatą už būtent tą, vadinkim, davikliuką, kuris rodys mūsų automobilio buvimo vietą trasoj ir būtent turės, ta prasme, kažkokį tai ten laiką ir fiksaciją ir visus kitus dalykus. Nors mūsų automobiliai, be to dar yra suinstaliuotas driver ID, tai yra sistema, kuri leidžia, kaip sakant, identifikuoti ir parodyti, kuris vairuotojas važiuoja ir nereikia klijuoti jokių lapelių su raidytėm, kad atitiktų vairuotus ir kitus dalykus. Tai viskas gan šiuolaikiška, bet tai yra tokia apsauga, kuri turi būti ir kuri atsiranda. Tai techninė komisija susitvarkėm, nei vienas automobilis neturėjo jokių priekabių, tai nei mūsų M4, kuris praktiškai praeidinėja antrą kartą tokią techninę komisiją, pirmą kartą Estijoje, tai yra vieni teisėjai, vieni reikalavimai ir dabar antrą kartą čia Lietuvoje. O jau pavyzdžiui, tarkim, mano apranga, kur ant kurios yra jau ten priklijuota eilė lipdukų 1006, tai praktiškai moterim net nekilo jokių klausimų, jos ten greitai peržiūrėjo ir praleido. O iš tikrųjų, vat, kas pirmą kartą, tai turi reikalų, nes ieško etikečių, tikrina, kada ten ta homologacija pasibaigė, nes kiekvienas tas daiktas turi tam tikrą laiką galiojantį saugumą atitinkantį sertifikatą. Tai yra, jisai yra kažkiek tai ugniai atsparus, ten matyti kažkokiam sužeidimam ar ne, įplėšimam ir taip toliau, ir per laiką tie dalykai tos savybės pradingsta. Tai dėl to yra labai smarkiai sekama ir žiūrima, kad tie visi dalykai būtų. Tai tiek šalmo, tiek hanzos, tiek diržų automobilio. Čia yra patys svarbiausi dalykai dėl saugumo. Pervažiavo mes iš techninės komisijos į padoką. Tai čia yra mūsų tokia vieta, kur mes įsikursim savo serviso zoną. Čia bus stovės vienas, antras mūsų automobilis. O tie būdų jau laukia, kada juos bus galima įvaryti į čia. Ir čia bus tada mūsų klientų zona, kur klientai mūsų galės biškį kažkaip tai pailsėti nuo didelio automobilių triukšmo. Galės ateiti, pereiti iš lenktynių trasos, kuri yra čia visiškai prie pat, visiškai netoli. Galės pereiti čia ir atsipūsti nuo to garso, nes lenktynių metu, kai važiuoja 40 virš automobilių ir jie turi tikrai, nu, kaip čia ta tiesioginė sistema, tai tikrai yra didelis garsas ir dėl to didelio garso iš tikrųjų pavargsta smegenys. Ir ypač vaikam, kai kurie net ausinės uždeda tokias, tai čia žmonės galės ateiti ir atsipūsti. Tikrai didelė zona bus įrengta būtent jau mūsų klientam. Ir žmonės čia labai įvairiai. Kas kaip įsirengia, kas į ką kreipia dėmesį. Kai kas atvažiuoja vien tik tai su vienu autobusiuku ir tik tai su automobiliu, o kai kas čia atvažiuoja net su fūrom, palapinėm, mašinom ir čia įsirengia. Tai čia irgi yra tokios išlaidos, kurios iš tikrųjų labai gali smarkiai čia įtakoti visą lenktynių sąmatą, bet iš kitos pusės tai čia irgi yra komfortas ir lenktynininkų pasiruošimas ir poilsis. Nes, pavyzdžiui, būti be palapinės ir būti tik tai sauliai, tai yra iš tikrųjų labai varginantis dalykas. O atvažiuoti vat su tokiu va autobusu, kai atvažiuoja mūsų šitie, tai yra iš tikrųjų jau komfortas, prabanga. Ir žmonės kalba, kad šitam autobuse yra net džekuzi lenktynininkam palsėti. Nežinau, bet kadangi aš draugauju su šitą komandą, tai yra tikimybės, kad mes naisim apžiūrėsim, ar čia yra džekuzi ar ne. Tai vat. Čia yra įsikūrus Alto Juta. Jie net atsiležia visą konteinerį. Tai yra pagrindinis, kaip
kaip sakant, dalykas, kuris reikalingas važiuojant lenktynėse, tai yra padangos. Tai yra automobilis, kuras, padangos ir lenktynininkas. Tai yra pačios didžiausios išlaidos ir žinant tai, kad mes parnau suvažiavom 18 padangų, tai yra 4 komplektus su biškučiu, mes čia nusimatėm, kad pirksim 5 komplektus padangų, komplektas padangų kainuoja 2000 eurų ir turim dar atsargoj nusipirkę 2 komplektus lietaus padangų. Tai vat padangas atrodo visas maždaug kitaip, jos čia yra sudėtos ir laukia, čia yra visiškai naujos, R18 dydžio, slik padangos, kurias transportavo vat su tuo konteineriu, čia iš anksto padaro sąrašą, žmonės turi užsisakyti ir jie vat tas padangas sudeda, jeigu perki pas juos padangas, tai jos yra, montavimas jų yra nemokamas, turi turėti visą laiką atsarginių ratlankių, kad tie mechanikai galėtų greitai uždėti tautas padangas. Na ir va čia sudėta tų padangų daugybė. Laukia jau mūsų, kol mes ateisim su ratlankiais, užsimontuosim ir lėksim. Skirtumas su tuo, kad čia yra padangos homologuotos, kadangi čia yra rėmėja šito renginio Hankook, tai galima važiuoti tik su Hankook slik tipo padangom ir jos privalo turėti tokią homologaciją, tai yra užklijuota tokį lipduką, pažymėta ženkliuką, kad būtent tu pirkai iš atstovo tiesioginio, tai yra autojutos, ir kad tu, nu, kaip sakant, prisidedi palaikydamas jų tiesioginį rėmėją. Tai mes turim 5 komplektus padangų, su kuriuo mes tikime suvažiuoti ir treniruotas, ir varžybas, nes 1000 km trasa yra paprastesnė šiek tiek nuo Estijos, iš kitos pusės sudėtingesnė, kad tai yra siauresnė, nėra tokių didelių greičių, bet iš kitos pusės jinai turi sudėti. Tai vat padangose 5 komplektai padangų, plus atsargoji 2 lietaus komplektai, kuriuos tu esi nusipirkęs ir bet kuriuo atveju per visą gyvenimą turi sunaudoti. Jos ir sensta, ir griūna, ir nieko tu čia nepadarysi, bet padangos irgi labai yra didelė išlaida. Mes jau judam link savo viešbučio, kuriame gyvena lenktynininkai ir kuriame vyks penktadienio vakarėlis klientam, partneriam ir kitiem prijaučiantiem mūsų komandai. O mūsų bunastiečiai gyvens visai šalia trasos esančiam Symbiotic hotelį. Tai čia praktiškai, jeigu žinot, kur yra žiedas, kur yra Circle K ir yra Maxima, tai vat visiškai šalia už žiedo yra Symbiotic viešbutis, šalia iki, kiek pamenu. Ir čia jį anksčiau turėjo mano geras draugas Julius, mes su juo dirbom pas Artūrą Zuoką abudu. Dabar nežinau, kaip pasikeitė, galbūt ir savininkai pasikeitė, ne aš kontaktavo mano kolegos. Ir čia apgyvendinom 20 bunastiečių ir vieną kuro užpilėją, kuris mums bus reikalingas būtent šeštadienį jau kolonėliai įkišti. Vienas turės įkišti pistoletą, o kitas turės palaikyti šitą audeklą ir gesintuvą. Tai va, Symbiozis vadinasi tas viešbutis pilnai, tai jis yra visiškai netoli trasos. Praktiškai patogu dėl to, kad žmonės bet kuriuo metu gali ateiti pas save į kambarį ir vėl grįžti. Tai čia apsigyvens 21 žmogus ir kainos aš nežinau. Tikiuosi, kad Elvis galės gauti iš kolegų tą kainą ir čia užrašys. Tai yra viena nakvynės vieta. Antra nakvynės vieta, kurioje gyvena visi mechanikai ir mechanikų vadovas su savo šeima. Tai yra atskiras kotedžas su 2 skirtingais įėjimais ir tenai mes mokam, žinau, kad už visą šitą laikotarpį 900 eurų. Tai jie tenai įsikūrė galbūt šiek tiek glaušiau, bet turi pakankamai geras tikrai komforto sąlygas, nes jiems buvo reikalavimas, kad galėtų jų šefas dirbti virtuviai, gaminti jiems valgyti. Nes kaip minėjau, tai yra atskirai padaryta tai, kad mūsų mechanikai ir komanda Parnasas veža, valgys atskirai, jiem gamins būtent šefas, o mes savo komandos lenktynininkus ir savo darbuotojus maitinsim ten esančiam Karolinos, nu kaip čia, palapiniai, viešbutį, ar kaip čia pavadinti, tai yra, žinot, paruoštas maistas ir jisai sudedamas į tokius, kaip čia, lakonės laikomas ir šildomas, tai mes tikrai, manau, kad išsprendėm geriau, nes kai yra didelis kiekis tų žmonių, labai yra sunku
labai yra sunku juos visus pamaitinti greitai, nes šefas turi tik tai dvi rankas ir dvi kojas ir jis negali apibėgti taip greitai, kaip reikia, nes visiems valgyti reikia 9 ir tas, kaip sakant, apsunkina. O čia atėjus į palapinę, kur dirba gal 10 žmonių ar 15, tai labai, jam labai paprasta aprūpinti karštu, sveiku maistu visą tą būrį žmonių. Tai va toks mūsų buvo šitas pasirinkimas, kas susijęs su maistu. Atvyko mes į Vanagupę, įsikursim tokiam dvigubom apartamente. Tai yra čia bus mūsų tėvų lova ir vaikai turės savo lovą. Tokia nemaža, gera su vaizdu į baseiną. Ne, tai čia gal yra pats jaukiausias Vanagupės dalykas, tai yra, kad yra vaizdas į baseiną. Tai kortelės turit? Tai mes tuoj surinksim buhalteriją ir aš jums susakysiu, kiek viskas kainuoja. Nes čia mes esam įsikūrę, berods mūsų yra 8 kambariai, jeigu aš neklystu. Tai yra mūsų žmonių. Dabar kur važiuojam? Valgyt. Grįžom į padoką ir apsidžiaugėm, nes kebra išsikrovė. Linas Drobelis, mano senas pažįstamas, šiaip yra labai gera istorija. Aš vieną kartą važiavau į Lenkiją ir iš paskos paskui mane sėdo toksai Mersas C klasės, juodas, ir aš varau 100 kažkiek, ir jisai 100 kažkiek, aš varau mažiau, ir jisai mažiau. Ir galvoju, nu ne, policija negali būti su tokiu Mersu, ar čia kažkas, tai gal taip žmogus ieško laimės, užnugario, užuojautos. Ir aš sustojau, į, kaip ir visada, tam Circle K degaliniai, ir užvažiuoju ir tas Mersas. Ir prieina šitas, sako, skrendi. Sakau, ne, neskrendu, bet norėčiau skraidyti. Jis sako, aš tai skraidau, aš esu pilotas. Tai va taip ir susipažinom. Tai čia buvo Linas Drobelis, pilotas, o dabar turi atidaręs elektrinių motociklų parduotuvę. Neatsimenu, kaip jinai vadinasi, visą laiką kvietė ir vakar sulaukiau skambučio. Vakare jau buvau treniruotai bokso. Ir jis sako, Jurgi, jūs važiuojate iš štuką, važiuojam. Sako, aš jums noriu duoti, kad jūs įsibandytumėt elektrinį motorolerį, kuriais aš prekiauju. Tai jisai prekiauja motoroleriais, motociklais, visi elektriniai, kažkur Kalvarijų gatvėje, būtinai reikės užsukti pas Liną, aplankyti jį ir palaikyti. O dabar jisai davė va tokį daiktą, kad mes galėtume pasivažinėti. Kaip to daugiausiai? Visai neblogas. Nei galios nespėjau susirinkti, nei nieko. Paskui reikės reklamuoti daugiau. Va, kur viskas parašyta. Moto in. Va, kur galit viską surasti. Ir pagal Jurgį prašykit nuolaidos pas Liną, nes žiauriai sakė geras, kebra jau išsibandė. Tai reiks pravažiuoti. O dabar tai bendrinė prasme, kas dar liko nesudėliota, tai reikia dadėlioti iki galo, kad jūs turėtumėt bent jau bendrą supratimą, kas pas mus ir kaip dėliojasi. Tai Vanagupė, iš tokių paskutinių mūsų kalbėtų dalykų, tai yra kambariai. Apgyvendinimas, kuriais mes susibazavo lenktynininkai, komandos vadovai. Tai kambarys kainuoja apie 200 eurų mum viena naktis. Taip mes pasiėmėm tenai 6 kambarius. Tai vat atitinkama suma ir paskaičiuokit, tai yra trečiadienis, tada ketvirtadienis, tada penktadienis ir tada šeštadienis. Tai vat tiek naktų mes tenai panakvosim. Bet, kaip sakant, Vanagupėje turėsim ir vakarėlį. Ir lenktyninkam labai labai svarbu pailsėti ir kuo greičiau sugrįžti į savo lovą, kuo mažiau laiko sugaišti, nes vakarėliai visi užtrunka, nors mes ten ir nevartojam alkoholio, bet bendraujam su žmonėm, daug energijos atiduodam, reikia greičiau grįžti ir atsipūsti. Tai dėl to mūsų toks pasirinkimas, kad gyventi ten pat. Ačiū Vanagupėje, kad davė tam tikrą nuolaidą, būtent tam renginiui, kambariam ne. Bet mes pasiėmėm įsipareigojimą parduoti 25 kambarius. Ir nesu tikras, kad visus pardavė. Tikiuosi, kad mano hebra gerai padirbėjo ir pardavė. Tai yra savo klientam, mūsų sirgaliam ir taip toliau siūlėm įsigyti su nuolaida taip pat kambarius ten apsistoti. Tai o tokie reikalai. Nu kiet. Labai kiet. Išlikėm su Dovidu biškiai prasivėdinti. Ir dokumentus šiek tiek susirinkti, nes aš kartu ir Klaipėdai lankau klientus ir tvarkau reikalus. Tai, nu, geras tas daiktas, ane? Nu, gal tokį namo nusipirk. Nu, gal kada nors namas bus garažas ir tada galima bus visai ir turėti. Nu, ir pagrindinė dalis, tai yra briefingas. Vairuotojam visi dabar renkasi. Žmonių daug. Visi grūdose, eisim, susėsim tenai. Vis tik, jeigu važiuoja 40 kelios komandos, po keturis vairuotojus, tai vis tik apie 200 žmonių su komandos vadovais susirinkę tikrai čia vyks vis rimtas reikalas. Tai vat, visi čia turi prieiti, užsiregistruoti.
kaip... Kitaip neužsiregistravus bauda. Na ir viskas, ir šiandien tokia diena paprasta ir, kaip sakant, judėsim jau link viešbučio ilsėtis. Kitos komandos dar bando treniruotis būtent tuos visus pasikeitimus. Tai gal ir mes kažką dar pasitreniruosim, bet šiaip šiandien tokia jau paprastesnė, ramesnė diena. Užbaigėm šiandien dieną, važiuojam su Saulium, komandos vadovo, nusikalusiu, pavargusiu, bet paskutinius nurodymus dar davė va po 9-10, komanda turi dar namų darbų, sūnus irgi su manim prabuvo visą dieną. Ir dabar pateiksim paskutinius skaičius, nes aš važiuodamas į trasą pasitikslinau. Tai reiškia simbiotika ar simbiozė, koks šitas viešbutis, vat, esantis visiškai Klaipėdos prospekte šalia Baltic Petroleum. Tai čia mes turim įvairių dydžio kambarių, tai reiškia turim kambarį nuo 60 eurų iki 80, kuris talpina 2, o net yra ir 4 žmonės. Ir vanagupiai mes turim kambarius po 200 eurų naktis. Tai vat šitus visus skaičius mūsų skaičiavus ir išeina tokios pagrindinės išlaidos, kurios yra susiję netiesiogiai su lenktynėm, bet tikrai labai svarbios išlaidos, kurių žmonės dažniausiai nemato, neskaičiuoja. Jau nekalbant apie tai, kad mes turėsim didžiausią vakarėlį, kuris tikrai sudegins daug pinigėlių, nes esam prisikvietę virš 200 svečių. Tada niekas neskaičiuoja, kad turim pasikvietę daug klientų į pit zoną, į kurią patekimas yra griežtai tik tai su komandos žinia. Ir komanda vieną leidimą, kad galėtų pakviesti savo svečią, turi išpirkti iš organizatorius po 60 eurų. Nekalbėsim apie tai, kad tenai žmonėm labai karšta ir mes turim juos pagirdyti ir šiek tiek pamaitinti. Nekalbėsim apie tai, kad mes turim labai mažą, tai yra du po grubiai po 18 kvadratų tokius garažiukus antram aukšte, tai reiškia 36 kvadratai, į kuriuos norės susitalpinti visi 200, tai mes dar pastatėm dvi papildomas palapines, kurios irgi kainuoja ir kuriuose reikia irgi pastatyti ir kažkokį šaldytuvą su gėrimais ir kažkokį tai, ir kažkokį tai staliuką kėdutę, tai tas irgi kainuoja. Tai vat sudėjus visus šitus dalykus, susideda daug skaičiukų, kurie ir, kaip sakant, ir atspindi visą tą lenktynių kainą. Tai va tiek, šiandien gražią dieną užsibaigiam, pasižiūrėsim, ką atneš mum rytojus. O jeigu dar neprenumeravot kanalą, tai čia laikas jums dabar paspausti, prenumeruoti. Ir jeigu turit kažkokių tai klausimų, eikit į komentarus ir ten susitiksim.